Jo, gyvuliai, nu ką, malonu jūs matyti, kažkokios geros nuotaikos, toks įspūdis, kad savaitgalį smagu turėt, ar aš klystu? Neblogas buvo geras. Ką veikėt? Minėjom gimtadienį vieną. O, vaikeli, tas pats? Ne. Pas bičiulį ten kažkokį tai? Jo. Ai, tu palauktų dar vieną gimtadienį. Taip, taip, o tu ką minėjai? Dėl ko neskrendi į... Ne, tai pas bičiulį penktadienį bus. Bus. Bus, dėl to neskrendi į Belgradą. Taip. O savaitgalį buvo kitas. O viešpatė, tai čia pas tave nedoktų tėvė laikas. O pas tave kaip? O mano laikas geras, reiškia, penktadienį buvo paminėta Žalgirio pergalė po pergalės, o šeštadienį buvo paminėta Žalgirio pergalė dar kartą po pergalės. Aš mačiau tavo tą paminėjimą Žalgirio pergalės, jau su Gaku laisvės alėje, pamatau Gaką, jau nieko gero nežada, vliamą, Gakas, komisaras ir Tiškevičius, nu, kokia vliamą, tam ranka, flauna vliamą ir stovi, lik nieko, visą tautą apgavę vliamą, trys... Žmogeliai. Smagu. Šiaip Gakas, kas nežino, yra mūsų privačios fantasy lygos, kur žaidžia mūsų visi kolegos, kaip ir toks slaptasis pilkasis kardinolas. Bet jau toks slaptas, kad visi žino, kad jisai valdo lygą. Nu jau, jo. Tai va. O dabar, kai pagalvoji, nu, turėjom turiningą čia laiką. Žalgiriukas penktadienį nusinešė Fenerį, visa arena siautė, Ambrulevičius dalyvavo, irgi bronzos medalio laimėtojas dailiojo. Klausyk, Šlyką pasveikino Kube. Taip. Šlyką pasveikino. Vidas Mačiulis irgi gimtadienį šventė ir supranti su užkimusiu balsu, bet laidą vis tiek padarė. O dėl Šliko sveikinimo, tai turbūt reikia prisipažinti. Pamiršau ir nieko mes ten neprisidėjom. Tai vat, aš ir nustebau. Šlikas atėjęs, nu, klausė, ar bus. Bet jau pat žinojo, kad jau Žalgiris jiems organizavo. Ne, sakau, mes liktai nieko nedarėme. Neplanavom gal, žinai, bet... Ne. Pagarba Žalgiriui, kad jie vis tiek pasveikino Šliką, nors buvo... Tai yra mokama paslauga, bet Žalgiris Šliką pasveikino, nemokama. Savo užtarimu, sako, Šlikas mane užtarė, sako, tai va bus, gavau signalą, kad bus pokis kemo per ilgąją. Signalą, kad operacijos kambo. Ir jis, žmogus viską pasiruošęs, žinai, Šlikas detalių žmogus. Gavau signalą skamba žiauriai rusiškai. bet Šlikas toks tai žmogus. Tai va, ir sako, pafilmok mane, žinai, va. Per ilgąją pokis kemo bus ir tada, žinai. Apsikirpęs buvo. Jo, vis išlyko žvilgtelim per rungtynės, šlykas tą savo pirčioškę, tik taisosi, žinai, vieną kartą, kitą kartą. Per ilgąją žiūrim dingo, galvojom, gal slepiasi, žinai, bet kitoj vietoj parodė jį, ne nuo tribūnos, kur grinvai buvo sėdi. Tai gal mes mergaitės ir pradėsim nuo Žalgirio ir Fenerio penktadienio dalykų, bet prieš pradedant aš noriu pasidžiaugti, kad mes pradėjom naują dar vieną bendradarbiavimą, naują draugystę su buvusia, kaip čia pasakyti, su anksčiau tik Švaros broliais, žinoma, įstaiga, įmonė, o dabar dar Švaros broliai atskyrė verslus, savitarnos plovyklos vadinasi Švaros broliais, o tunelinės plovyklos, kur viskas vyksta bekontaktiškai ir automatiškai, vadinasi Pro Bro. Ir ProBro, mūsų naujas laidos partneris, skelbia karą visoms druskoms, visiems purvams, kurių šitų žiemos laikotarpių yra labai daug. Ir aš, Lukai, pats mačiau tavo mašiną asmeniškai, tai norėčiau galbūt net paskelbti, kad labiausiai apšiktas automobilis šiuo metu mano dominim Kaune yra tavo Mersas. Apšiktas? Taip. Aš purvai kol kas nepasakiau, ne. Bet reikės, manau. Matai, yra problema pas mane, Mersas yra ta ženklelės priekyje. Ir jisai, lemba, aš bėjau, kad ten gali suvaluoti jį. Kas taigi čia be kontaktė plovyklą, ProBro? Jo, bet tengi sukasi tie visi dalykai. Ten taip atsargiai, taip švelniai, kad tu toks esu švelnis gyvenime pats čia tau nedegalinė. Dėl to aš vėl turiu vis baimę įvažiuoti kažkokią tokią plovyklą, kur man suvalios tą mano ženkliuką. Žiūrėkit, aš dabar net esu, jau kai žiūri šitą podcastą į Basket News Instagramą įkėlęs šiandieninį savo vizitą ProBro ir kaip atrodė mašina po visko. Tai nuvažiavau kaip su tavo Mersu, o išvažiavau jau patikėk mani. Su Lingom. Taip, mes su tėvu taip zulindami tą mašiną tokios švaros neišgaunam. Tai blizgat viską, bet mano buvo mintis, ko varyti žiemą, žinai, dar kalbėjau va su kolegė prieš laidą, sako, nuvažiuok, pasižiūrėsi, pasidalinsi savo patirtim. Nu, nes taigi vis tiek išvažiuoji ir tarsi vėl... Pirmoji sangrįžo jau vėl apšikta. Tik žiemą važiuot. O pasirodo, sako, vaikinas, tavo mašina ėda druskos, baisiniai, žinai. Ir visą dugną, visą apačią nuplauna, ištrina, apsaugo, nupoliruoja, uždeda visokių ten birzgalų, kas palaiko ilgiau gyvastį automobilio. Mačiau tavo numeriukas, tai parodijos galinis. Nu, jau taip tas mažytis. Tu savo numeriuką nenori pažiūrėti? Mano labai švėrės geras, žinok. Tikrai neparodijos. Tavo tai toks matosi, žinai, kur pritvirtinimas,
Ten jau ta rudytė jau eina, žinai. Nu, gerai, gal reina, bet esmė, kad aš nevarėjau į probromą. Ai, na dabar. Tai va, tai skelbiamas karas Drusku monstrams ir Basket News'as, kaip visą laiką įsimuša naudos savo žiūrams, mes turime nuolaidos kodą, bet jisai galioja visiems, kurie renkasi abonementą. Tai yra 3 mėnesių abonementą narystę. Nuėkite į probroexpress.lt, viršutiniam kampe pasirinkite mano paskyrą, pasirinkite 3 mėnesių narystę ir tada prasideda bajeriai. Įveskit nuolaidos kodą basketnews3+1 ir jūs gaunat 1 mėnesį nemokamai dovanų, galit zulint mašiną kiekvieną dieną, 3 mėnesius, plaut, šveist, siurbliuot, siurbliavimas įeina nemokamai. Bet siurbliuoju pats asmeniškai. Jau. Santariau biškai reikia žiūrėti šitą reikalą, jau tam neišsiurbliuos. Jau čia gal reikėtų ir nusiraminti šitą vietą tikrai. Tai irgi dar šiandien pasiurbliavau truputį, bet labai tingėjau, nes rytas. Tai truputį ten pažaidžiau. Bet pasirinkit būtinai, kas yra siūloma planą Maxi arba VIP, nes su šitais planais yra plaunamas ir automobilio dugnas. O čia turbūt yra svarbiausia šita žiema, kur viskas druskos, viskas limpa, kimba ir rudyja. Ėda greuždė. Ėda tavo katalizatorių, žinai. Lupas manės išpjautas, tai man... Ai, tau šitas negalioja. Tai nepraeis technikinės dabar viskas. Pažiūrėsim. Kas juoksis paskutinis, ne? Jo. Tai va. Tai tokie reikalai. Nu, šoras broliai padarė lavarą bolą, kai atsimenu, lavaras bolas važiavo į Lietuvą ir tada sako, we are not local anymore, we global. Taip. Probro yra jau global. Šiaip tai žiauriai senas brandas, 25 metai patirties, aš dar iki reklamuojant juos ir iki kalbant apie juos čia sudarius jau mūsų bendradarbiavimo sutartį, bet dar iki tol aš dažnas klientas ten būdavau. Į savanorių prospektą dažniausiai varydavau, dabar važiavau iš Šilainius, bet kodėl važiavau iš Šilainius, aš nežinau, kad jie ten yra. Aš parsisiunčiau appsą Probro. Ir man rodo žemėlapiukė visos artimiausios tunelinės plovyklos, kur yra. Tai aš žik paspaudžiu ant vienos iš jų pagal atstumą artimiausiai, žinai, iš karto mane nukreipė į veizą, į šitą navigaciją. Ir aš huja, kampais, ten, žinai, per aplinkelius. Ir pasiekiau. Trikojai tą važiavai, tai visur Ir žiūri vietą jų. Taip, dar nuėjau, žinai, Facebook'e grupė praneš, kur policija. Laikas, vieta, ne? Kilometras skirintas. Taip. Nu tai fantastik. Aš matau, kad labai jie plečiasi ir Panevėžy dabar atsirado ir Klaipėdai daug jau matosi ir daug ir yra. Na, anksčiau buvo toks labiau Vilniaus Kauno reikalas, o dabar jau... Aš toks etatinis ten lankytojas, kad va, dabar net per gimtadienį bičiuliai man tiesiog kuponą padovanojo Probro. Užsiregistravau per sistemėlę, dabar per kuponą atvažiuoja, viskas čik-čik, nuskaito tau, viskas automatiškai. Bet jie dar nenaudojo to mūsų kodo, a ne? Nenaudojo mūsų kodo, jie tiesiog nupirko dovanų kuponą. Nu va, matai kaip mėto pinigus. O vat su kodu basketnews3+1 gauni. Papildomai dar 1 mėnesį. Mėnesį papildomai, taip. Tai va, tai kas dar su appsu fainai? Iš karto susimokėjau dar prieš atvažiavimą. Aišku, jeigu turi abonementą, tai tau iš vis nėra problemos, nes atskiras įvažiavimas abonementininkam ir tu varai be eilių. Su čia numeriuku, čia nuvažiuoji. Nuskanuoja, viskas tvarkoja. Tai va, naudokit appsą ir būtinai apsilankykit dabar pat probroexpress.lt, tik atsiminkit, kad express rašo su 2 S gale. Ir čia nėra kaip ta kava espresso, čia taip, ne espresso. Ten espresso, o čia express. Probroexpress.lt ir plaukit mašinas galų gale, nevažinėkit apsišykę, nes tikrai nesmagu mieste, a ne? Nesmagu, kai apkalba žmonės. Plaukit ir dugną, plaukit dugną. Taip. Nu, kol mes nepramušėm dugno šitoj laidoj, tai grįžkim apie krepšinį dar pasikalbėti Žalgiris Feneris. Šaras buvo piktas po rungtynių. Šaras sakė, kad jam yra gėda, kad jis nori kuo greičiau palikti arenos teritoriją. Dar jisai man patiko pridūrė, kad ištiesiam Žalgiriui raudono kilimą. Ne tai, kad viską leidom, bet tiesiog prašau, pasiūlėm eiti ir daryti, ką nori su Feneriu. Tokio gero Žalgirio starto dar turbūt nebuvo šį sezoną. 12-0. Mm. Ir kaip sakė Šaras, jisai suprato, kad Feneris pralaimės rytiniam pamėtime. Aš, kad Žalgiris gali laimėti, supratau toje pradžioje. Nes iki tų rungtynių, aš sakiau, -14, be šansų. Aš supratau, kad Žalgiris gali laimėti ketvirtam kelny, nes netikėjau, kad Feneris prames tokius metimus, kokius jie prametė. Atvažiavo taikliausia Eurolygos komanda procentais prie Šaro.
Jie metė Kaune 22 metimai šiam 4-30% žaidimo pataikymas. Tai kartais tie metimai tikrai buvo nu, nelogiškai prametami iš pokrepšio, kada Kalatis prasiveržia, laisvas prameta. Tai šitas momentas strigo, tikrai matėsi, kad išsibalansavus komanda, bet tai niekiek nemažina ir Žalgirio nuopelno, kaip jie pradėjo, kaip jie užsikūrė, kaip matosi tas jau pirmasis Trinkierio noras tikrai žaisti greičiau, įeiti į derinius ir mes nebematėme taip, kad šitas Žalgiris yra visiškai priklausomas nuo Kino Evanso. Ok, Evansas ten susirinko savo taškus, bet didžiaja dalimi tie taškai buvo jau ketvirtajame kelnieke ir rezultatas buvo nulemtas. Evansas daugiau skirstė perdavimus, įeina Žalgiris žymiai greičiau į derinius, negu mes matydom ir atrodo, kad daug mažiau tų nereikalingų driblingų ir ypatingai, nu kas išsiskiria dabar prie Trinkierį, Laurynas Birutis, nu kaip jis yra išnaudojamas ir tu negali sakyti, kad čia Biručiai viską sukišo po krepšių ir jis dėliojo tiesiog tos kamulius, viską realiai susimetė bent jau pradžioje, kaip prie short rollus veidų į krepšį, ties metimukai, kairė, dešinė ranka nesvarbu. Maldūno flauteris tas kažkoks yra atsiradęs, aš buvau pamiršęs, kad Birutis jį turi. Jo, ir ten ta būdavo įdomi istorija, kad ale keitė rankas, Biručiai jisai yra dešinirankis metą kairę, bet po to dar labiau pasidomėjau, tai sakė, kad iš pradžių, kai jisai sportavo Šiauliuose, treneris pirmasis galvojo, kad jis yra dešinirankis. Nuvažiavo į Vilnių, pas Gintautą Reginą, trenerį gerbiamą, nu jisai pamatė, kad tai yra tiesiog kairė rankis žmogus. Tai prasme, tai čia tai gal paklausti reikėjo Biručio, ar nieks neklausė jo? Jis spėlioja turbūt. Nu, načiart. Tai, žinai, tai jam išėjo į naudą, žinai, mokė tiek vieną, tiek kitą ranką užsibaiginėt. Tai yra 8 iš 9 dvitaškiai. Na, bet kaip, pala, bet čia vis tiek labai įdomi istorija. Tai, žinai, žmogus ateina į metą, ką aš atomu, tai kuria ranka jis atakuoja. Kaip galėjo kažkam būti neaišku, kai jis dešinė rankis ar kairė rankis, paklausi jo paties ir viskas, ar ne? Tai, žinai, būna žmonių, kurie ir valgo su skirtingom rankom, bet yra kita rankiai. Bet atėjai aikštelė, čia metimas yra ir tu matai, iš kurios rankos metą. Žiauriai keista, nesupratau. Nu, tai reiks skambinti biurui. Bet šiaip, žiauru, čia jo pirmas double-double buvo Eurolygoje. Pirmas double-double, bet paskutiniai 6 mačiai, žiūrint tiek į KMT, tiek į LKL, nu, prie Trinkierį, žinai, paskutiniai 6 mačiai, per 19 minučių 14.18.2 naudingumo balo vidurkis. Laurynas Birutis, tas Laurynas Birutis, kuriuo pernai visi abejojo, kai jis atvarė į Žalgirį. Ir jau trečias kartas, kai jis prieš Fenerį taip sulošė. Prieš Fenerį tai čia jau tampa tradicija. Čia dabar jau buvo geriausias jo pasirodymas prieš Fenerį, bet ir prieš tai jau mes ten žaksėjom. 28 balai ir dar pasižiūrėjau plus 35 plus minus kategorijai Laurino Biručio ir kas yra šokiruojantis ir vaikus nuo televizoriaus ekranų priverčiantis pasitraukti ir eiti miegoti faktas, kad Brady Meneko plus minus yra plus 28. Ir žaidė daugiausiai virš 32 minučių, berods, kažkas tokio. Nu. Kai startavo, vėl išėjo Menekas į penketą šį kartą vietoj Šmito, ir startavo klaida Žalgiris, ten pirmą ataką, ir galvojo, jo čia ir pasibaigs, bet tada reabilituojasi tritaškį ir Žalgiris susikūrė tą 12-0 atkarpai. Tai va, labai gerai tą pačią pirmojo klaidą atsimenu, kur aš sėdžiu, tai visi pasitiko tą jo situaciją tais pačiais trim žodžiais, visi žmonės aplinkui mane, tarp jų ir aš. Ir aiškai traukė Trinkierį dar, ką čia darai. Taigi Šmitą turim, žinai. Taip, tie visi gestai, taip toliau. Ir nu, niekaip nebūčiau pagalvojęs, kad taip viskas įsivinios, bet po tos situacijos daugiau iš Breidį mes matėm nu, daugiau gerų epizodų. Gal ten vėl, kaip visą laiką Eurolygoj nori atakuoti jį daugas, bet jis nebeatrodo toks visiškas stovelis gynyboje, koks jisai atrodė sezono pradžioje. Bet kažkaip keura eina. Ir vakar su Vuls buvo. Nu, ir kur, bet buvo. Jau, tai jau, randa momentą ir iš karto. Eina, bet paskui komentatoriai kaip tik irgi vakar pasakė Vuls Žalgiris rungtynėse, kad nu va, ir LKL visi atakuoja Brady Meneką ir kitoje atakoje vėl tą bando daryt. Pist jau jisai atsilaiko, žinai. Nu, toks jau, sakykim... Bet jau daug jėgų jam reikalau, arba tokių pastangų matas išveido, jam pačiam pikto, kaip jis nenori dirbti gynyboje, kai jie atakuoja iš kiekvieno atako. Tai bet su Feneriu plus 28, plus minus statistikoje reiškia, kad Menekas buvo antras žmogus, su kurio Žalgiris žaisdamas triuškina Fenerbakčią. Tai po Biručio antras buvo Menekas pagal plus minus rodiklį. Ne, nu čia žinai, Menekas dabar bent jau žino, kada reikia prasiženkti labiau, nebematom tų du subaudą, dažniau jisai apačioje pažydžia tas taisyklės, tai kažkur tobulė, kažkiek išsireikalauja jau ir Trinkierį, bet įdomiausia bus, žinai, kaip Žalgiris sužaidė geriausias sezono rungtynės, Jasikevičius Fenerbakčia sužaidė prasčiausias sezono rungtynės prie Šaro,
Tai bus labai įdomu, kiek Žalgiriui pavyksta stabilumą išlaikyti, nes mes matėme ir šį sezoną tų bangavimų tikrai Žalgirio ir anksčiau, kada vienas rungtynės labai geras seka prastas mačas, bet nu, kad nenori taip užsileisti to bangavimo parodė ir tas vakar rungtynės su Wolves, kada Žalgiris lygioms sužaidė, Trinkieri po mačo buvo toks piktas, kad sakė, neplanavo pirmąjį daryti treniruotės, bet ta treniruotė bus ir rimtai palakstytus turės vyrukai. Tai pažiūrėsim, labai daug atsakymų turėtų būti Belgrade su Partizanu. Jūs varo ten? Jo, mes ten varysim. Aš, Miklovas ir Donatas Urbonas, taip pat ir Karolis Lekas, man atrodo. Skrendam su Žalgiriu, skrydis yra ketvirtadienį 6 vakare. Tiesioginis reisas į Belgradą, nusileidžiam, susidedam daiktus kambariukį, nueinam ramiai dar pasėdim. Pirmas vakarienės. Paskutinės vakarienės ir tada penktadienį rungtynės. Ir po rungtynių, broliai mano mėly, jūs neįsivaizduojat, kokį Jonas Miklovas sugalvojo fokusą padaryti. Tokį, kuris gali neįsipildyti. Kuris gali? Kuris šiaip įsipildys, nes važiuoja Miklovas ir nevažiuoja Mikaitis. Ai, okei. Okay. Tai Ta patį vakarą, pirmą valandą nakties mes žadam susėsti viešbutyje ir padaryti podcastą, kurį Karolis Lekas turi dar ir sumontuoti ir tada su širdies permušimais lipti į lėktuvą ir skristi atgal į Lietuvą. Čia sąlygos tvarkoja darbo viskas. Ačiū, Jonai. Žinai, yra skrydis, tai turi ir atidirbti. Toks... Yra patogumas, pamatysi Žalgirį, paspausi ranką Krapikui, paspausi Tučiai Sabonį. Bet turėsi atidirbti, pik ne pik, bet jau turėsi padaryti darbą. Taip. Tai va čia Miklovo yra šūkis, nori patogumų, užsidirbk. Tai va, o grįžtant prie Fenerio rungtynių, po tų rungtynių mūsų basketniuso, reiškia, pliuso Facebook'e buvo labai fainas komentaras ir aš pagalvojau, šiaip tai žmogus visai gerai išmastė. Jisai sako taip, truputį nurimus emocijoms po vakaro. Vakarykštėse rungtynėse buvo daug tokių mikrodvikuvų, kur ypatingai Žalgirio žaidėjai ir organizacija norėjo įrodyti. Ir jis deda dvitaškį ir surašo kelis punktus, kur Kauno Žalgiris turėjo išskirtinės motivacijos prieš Fenerį. Ir čia yra dalykų, kur tu gali taip, okay, visai make sense, kaip aš kartais sakau. Evansas norėjo Vilbekinui įrodyti, kad gali būti numeris vienas komandoje ir yra geresnis, ane? Evansas prieš Vilbekiną, Makabi laikais buvo konkurentai, Vilbis buvo staras, Evansas toks backupas ir aišku, kad neatsiskleidė nekaip Makabija Evansas, kaip palyginti Kaune. Toliau, Lekavičius Kelačiui nuo Panathinaikos laikų irgi turi kažkokių. Bet taip žinom, backgroundą jie ten gerai sutarė, vieni iš tų gerų bičiulių iš panamaitos laikų. Tai nereikia piktis, aš nemanau, kad ir Vilbekinas su Evansu piktis. Bet ir odinėje toks, okei, gal tu tiesiog prieš pavardę gal. Kiekvieną dieną praleisdavai su tuo žmogum, treniruotėse, tu jaunesnis, jis vyresnis, jis staras, tu nestaras, nu, čia, taip, čia labai rimtai šitą žiūrėti nereikia, bet tokių kampų visai gali surasti. Šmitas Šarui. Mane? Irgi Šmitas nepyksta ant Šarą turbūt, jis neturi dėl ko pykti, bet vis tiek, buvęs treneris, tu tada turėjai Mirotičių, aš buvau tavo antras žaidėjas Šarai, tai va dabar žiūrėk, aš čia pagrindinis ir aš tave ausiu. Pianistas, kalba apie Birutį, Motliui, kad gali prieš jį stabiliai dominuoti. Ulanovas visai Fenerbahčiai organizacijai, kad jis nėra toks blogas ir ta sezona Stambule buvo tiesiog nesusipratimas. Heisas Žalgiriui, kad nėra sulūžęs ir kad gali būti naudingas komandai. Čia kalba apie Kevarijų Heisą. Trinkieris Šarui. Čia tavo namai, Šarai, aš žinau, bet dabar aš čia šeimininkauju. Dabar pas mane yra tavo buto raktai. Ir tavo rūbinė, mano rūbinė. Jo, ir aš čia dabar esu tas, kuo tu buvai. Butkevičius, kad traumos tarsi nėra buvę. Butkė sugrįžimas, daug motivacijos gerai išėti. Labai trumpa atkarpa, bet okei, okay, jo, 14 minučių berods sąžaidė, nu, reikės dar to laiko. Bet gynyba jau duoda, ne? Manekas, kad tinkamai išnaudojas gali būti mirtinas ginklas, ypatingai, kai starto penketą išleistas. Ir Žalgirio fanai, netgi tokią motivaciją surado žmogus, Žalgirio fanai Šarui, kad jį vis dar labai gerbė ir myli. Čia nesupratau, ką žmogus norėjo pasakyti, bet fanų motivacija, žaidžiant prie Šarą, Žalgiriui, atmosfera buvo viena geriausių šį sezoną šiaip jau. Aišku, pats Žalgiris taip žaisdamas, taip pradėdamas rungtynės, nu, daug pridėjo, kad tribūnas sujudėtų. Tai vat sutikit visai neblogos išvalgos čia mūsų pliuso. Jo, galima taip dėliot vieną prie kito, bet sakau, mes labai greitai užsiliuojam po tų pergalių, tai 4 mačiai liko iki to lango, kur bus daug laiko daryti permainas, bet per tuos 4 mačius labai paaiškės Žalgiris, dėl ko dar kovoja šį sezoną.
Tai dvi išvykos į Belgradą laukia, į Partizaną Zvezdą bus ir dar prieš tą Zvezdos mačą kita bus dvigubą savaitę, kur du mačai namie su Anadolu Efes ir Panathinaikos. Tai šituose, jeigu tu sugebėsi paimti taškus, kur tu gali pasiimti, nu tai tu dar tada po tos pertraukos sugrįžęs, jau kai Trinkieri jau tikrai bus visiškai įsivedęs, ką jis nori svest, tada kaip ir jisai sakė, žiūrėsim, kur atsimušame kovą. Tai va čia ta atkarpa, po kurios mes pamatysime, į ką atsimuša Žalgiris ir dėl ko dar kovos šį sezoną. Ne, bet jau gal nebegrįžkim prie kalbų apie tuos top 8. Mums labai gerai einasi, kol mes apie juos nebešnekam. Jos šiekiet nereikia, bet ir nereikia rusiliuoti, kad čia dabar, žinai, Žalgiris vieną mačą sužaidė, čia vėl mes atsitikimas. Reikia to stabilumo palaukti, nes stabilumas ir buvo problema visos Žalgirio šito sezono. Aš taip pagalvojau, kad Žalgirio fanai nėra durniai ir krepšinio fanai šiaip Lietuvoje, jie yra protingi. Ir jie supranta, kad kova dėl atkrintamųjų ar įkrintamųjų, nu, praktiškai yra baigta. Ten tie šansai, kurie yra likę, jau jie net nebesukelia spaudimo žaidėjams. Visi supranta, kad ne apie tai kalba. Bet eilinį kartą įsitikinau, kad užtenka tiesiog gerai žaisti, atiduoti visas jėgas, visą širdį ir tau plos visi, tavim džiaugsis visi. Pamenu, kažkada senais laikais Žalgirį su Panathinaikos lošė, kai Šaras tuo metu atstovavęs Panathinaikos į porungtynių pasakė tą legendinę frazę. Šaunuoliai blemba tie Žalgirio fanai. Sako, į mus Graikijoje eitų viskas, kas įmanoma iš fanų, centai, monetos, spjaudalai, jeigu mes gavinėtume 20 taškų. O ten Žalgiris paskutinė minutė nuo 20 sumažina iki 12 ir kažkas tokio, ten Milaknis pataiko trajaką ir visa halė triumfuoja, visi ploja, visi rėkia. Tarsi sako, jie šiandien būtų Eurolygą laimėję, bet juos triuškina mes. Ir sako, aš turiu aiškinti Panathinaikos žaidėjam, Maikui Batistui ir kitiems, kas po velnių čia darosi, nes tipo, mes juos tranko, mes juos daužom, o jiems ploja Kaunas. Tai ten buvo pavyzdys ir šitos rungtynės yra pavyzdys. Į turnyro lentelę mes nežiūrėsim ir lietuviai krepšinio fanai neturės jokių priekaištų Žalgirio komandai, jeigu bus tokia kova, jeigu tokia širdidės ant parketo. Viskas. Velniopta tas įkrintamasis. Bet čia gal ir geriausia ta padėtis dabar gyventi, kaip sako. Dabar geriausia padėtis turbūt gyventi nuo rungtynių prie rungtynių, ne? Kaip būdavo Žaras visą laiką šitą kartodavo, kad mes, kai net ir ne tokioje padėtyje Žalgiris, bet dabar, kai yra nu, toli tas įkrintamasis, okei, okay, ne taip toli, bet to paštoni iš vis. Tai pati geriausia padėtis gyventi nuo rungtynių iki rungtynių. Tu žiūri, nusikali Fenerį, paskui pasiėmė dar galbūt va Partizaną, nu, prie gerų sąlygų. Ir tu skaičiuoji tik paskui, bet ne taip, kad dabar jau darai spaudimą, tas spaudimas aišku sumažėjęs. Ir ką buvo užsiminę šiek tiek, kad kai ir Žalgiris pirmavo užtikrintai prieš Fenerį, kažkaip nebuvo to, kad dar, nu dabar išblėsis yra tas tikėjimas, kad mes papaimsim ir finišuosim jau gerai, nes šį sezoną buvo ne vienas tokios rungtynės, kai Žalgiris paleido, ne? Tas pats buvo jau eilę kartų ir... Prieš tą patį Fenerį Stambulį buvo. Šitą patį Fenerį irgi paleido pabaigoj. Tai tas tikėjimas pamažu vėl grįžta kartu su Trinkierio ateimu, va matosi tas, ta pirma tikrai darbinė pergalė, kuris turėjo kelias tas dienas treniruotėm, tom ilgesnėm treniruotėm, kaip sako, neįprastai, praseit, pasidaryt tai, ką jie nori, ir tokia pergalė užtikrinta, aišku, buvo pabangavimo antroje pusėje, bet ta užtikrinta pergalė prieš Fenerį, prieš vieną iš tų pirmaujančių komandų, dabar penktoje vietoje Feneris, tai gražina tą tikėjimą, kuris buvo pernai, kai mes žinodom, kad jeigu mes eisim iki rungtynių pabaigos lygios su favoritais, mes galim užtraukti. O dabar šį sezoną buvo pirmoji pusė toks išplėtęs tikėjimas, kad mes galim padaryti. Dažnai žinodom, kad mes susifeilinsim. Tai va tas grįžta ir įdomu, kaip toliau čia seksis, kai bus daugiau laiko treniruotėms. Rezultatas tai, nu, nepadarus. 23 taškai Žalgirio pergalė. Prieš finalą ketvirtą kontenderį. Ir paskutinį kartą, Feneris paskutinį kartą laimėjo Kaune, kai Šaras dar Žalgirį treniravo. 2019 per tą seriją ketvirfinalio, po to 4 pralaimėjimai išėlės ir tie visi 4 pralaimėjimai buvo dviženkliai skirtumais. Tai Feneriui tampa košmaras, Nemuno sala. Ir Šaras šiek tiek irgi. Trečias Šaro pralaimėjimas. Iš penkerių rungtynių, tai trečias pralaimėjimas. Su Barsa du kartus čia reguliariajam sezone, okei. Okay. O prisiminam, kaip pernai metais ketvirfinalio seriją uždarė Šaras, čia užtikrintai su Barsa. Bet šiaip va, pamatėm Šarą 3 kartus šį sezoną ir aš jau nebenoriu, užteks. Jau pasidžiaugiam ir jau po truputį jaučiu, kad jau viens prie kito, kaip pasipum, pripratom ir jau toj konfliktai prasidėtų. Pradžiai atvažiuoja į Lietuvą, kai visą laiką po pertraukos laimingas, viskas tvarkoja, išsamus komentarai, nuteigyti. Ir jau išvažiuoja, jau vis jau čia ir žiežerva su žurnalistu vieną kitą konferenciją jauti. Kur mūsų Katilis paklausė, kokie te būdai sprendimo tom vidiniam problemom?
Ne, tau tikrai nesakysiu, jau čia, žinai, atrodo, kad jau asmeniškumai kažkokie, nors turbūt neturi kažkokią ryšę ten, žinai, tokią, bet, nu, va, jum jau neaiškinsiu, žinot, neliskit, kur nereikia, jau pasakiau kažką, kad turim problemų vidinių, čia ir uždarykim tos dalis. Sakau, Šaras yra tas dėdė Antanas, kurį du kartus per metus pamatyti smagu ir užtenka. Apsikyti dovanėliam, po ilgą laiko, jauties vienas kitam skolingas, kažką, žinai, saldainį dėžutę ir tai... Ta ne, ilgą laiko nesimatymą kompensuoja dovanėliam, sakau, žinai, va čia jums ir čia tau, pasibučiuoji, žanduką, pakš, pakšt ir visu. Jo, nes tie anekdotai jau prasideda paskui, eina miegot. Ne, būtų tas Šaras, plotumėm mes su tom katutėm čia, žinai, taip atrodo. Gal tų žirbėlių būtų, bet, nu, žinai, svarbu geras treneris, gerai dirba. Kalbant apie gerai dirbančius trenerius, Andrėja Trinkieri gavo dovanų nuo Mino ir tu perdavėjai tą kompaktą, kurį mums Mino padovanojo čia ofise per balių. Ir prašė, kad perdavėjai Andrėja Trinkieri. Bet tu perdavėjai po Fenerio ar po Vuls rungtynių? Po Vuls vakar po rungtynių perdaviau, pasakiau, kad čia yra famous pop artist. Ir Lithuanian Italian. Ir pasakiau, kad jis yra dar italų kalbos mokytojas, jau Trinkieriai patiko, ir ten sakau, nusifotkinam, nusiausi Mino, jisai, Mino, gėlą nieks nefilmavo, Mino. Ir sakau, jisai pop muzikantas, žinai, nežinau, ar patinka. Sako, verčiau jisai būtų pop muzikantas, sako, būtinai perklausysiu, tai sakė, įvertinimą pasakys. Okei, čia labai įdomu, per konferenciją reikia užduoti klausimą. Viva Italija pamatė, kad užrašytas albumo pavadinimas, žinai. Tai patiko. Ir įdomu, kur čia mes Mino tokią reklamą pavarėm. Čia Mino halės rinks, kaip tu sakai. Trinkieriui dabar reikės ieškoti grotuvą, kur įdėta disketė, žinai, kur, nes, nu, kas jau, kur bedėsi, mašinai, nu, dar yra pas kai ką. Bet jau tą diską nežinau, kur reikės. Jau geriau reikės Spotify atsiversti. O Mino turbūt yra apie Spotify, vis tiek didis žmogus. Nu, bet, žinai, vis tiek su Mino parašu, žinai, diskas. Parašu? Taip, ten viskas labai buvo oficialiai. Bet ir fonas, pavyzdžiui, okei, dabar mes kalbam, koks yra Trinkieri. Po grajus buvo žiauriai piktas jisai. Labai piktas. Ir bijojai vis tiek stoti, nebijojai? Ne, nebijojau, kažkaip galvojai, tai Mino čia, žinai, pasakysiu. Mino suminkštis Trinkieri širdelė. Viva Italija, visai iškart suminkštino, žinok, suminkštino širdelė. Nes biškai taip ir reikia, čia, žinai, kiaušiniukų, kad atsistoti prieš tą Trinkierį, kuris ar ką tik į televiziją sako, I'm pissed off. Ir čia tau stojasi žurnalistas duot, kuriam tu galbūt kitą kartą sakysi irgi pissed off of you. Jo, dabar duot, žinai, diską. Nu, tai įdomu, smagu. Kas buvo? Avarija. Gubernija. Tai dabar gavo ir kitą dovaną. Šiandien gavo iš Žalgirio dovaną. Andrėja Trinkieri atvyksta italas specialistas į štabą. Massimiliano Menetti. Gražiausia pavardė Lietuvos krepšinio istorijoje. Massimiliano Menetti. Ir šiaip toks specialistas, kur atrodytų, nu, vir trenerių treneris. Yra laimėjęs super taurę su Emilijos Redžio komando, treniravęs brolius Lavrinovičius Kaukieną. Ir keturi sezonus vyr treneris Trevizė, kur Tomas Dimšo žaidė. Tai toks specialistas, kur atrodo, atvažiuoja trenerių štabą, kur turbūt bet kuriai kitai LKL komandai žiūrėtum kaip į vyr trenerį. Tai, nu, tikrai rimtas pesas, atsisakė darbo Izraelyje. Spėtas. Rimtas. Spėtas, man spėtas, žinai, kur krapšta vis kažką. Šaldytumą mašiną. Bet tas spėtas atsisakė vyr trenerio darbo į Lato Havoelyje. Jo. Aišku, jie ten outsideriai buvo, bet nu, turbūt mato kaip galimybę atvykti čia pas Trinkierį dirbti, nors jie, man atrodo, niekur nėra praeity kartu dirbę, tai tas irgi įdomus momentas. Bet man kitas įdomesnis momentas buvo, kai šiandien mūsų italas, kitas italas, Basket News italas, Oracio, išleido tekstą apie trenerių rinką vasarą, kas mūsų laukia čia. Ir vienas iš pažymėjimų buvo Andrėja Trinkieri, kad nors ir turi kontraktą iki 2025 metų, nebūtinai, kad jis čia liks ir tai bus daugiau iš pačio Trinkieri pusės. Kodėl? Kadangi pas jį išpirka nėra didelė kontraktą numatyta ir nekalbant apie kelis Eurolygos klubus, kurie gali domėtis Trinkieri, yra labai įdomus variantas Jeruzalės HPL, kuris pernai pakeitė vadovą. Dabar tas vadovas yra Martinas Adelsonas ir žada mesti didžiulius finansus. Į tą projektą dar labiau pakelti kitą į viršų. Nesenai išėjo Džikičius ir perėmė vairą būtent buvęs Trinkieri asistentas Ilijasas Kanzuris, su kuriuo dirbo kartu Kazanėje Trinkieri ir keli šaltiniai iki paracijo rašo, jam patvirtino, kad nu,
ruošiasi į HPL mesti didelius pinigus, kad prisivilioti Trinkerį ir įtikinti jį, kad išeitų net iš Eurolygos į Čempionų lygos klubą. O čia pagal ką jie renkasi trenerius? Džikičius Trinkerį. Kur tu vedi? Pasakyti man. Tai šiaip įdomu, kokia sąsaja. Nu, titulai kažkokie turbūt. Charizmatiškia buvo. Lietuvoje dirbė gal? Gal dėl to, kad Lietuvoje dirbė. Gal dėl to. Gal ta rinka. O kur tu galvoji? Ne, tai aš tiesiog klausiu tavęs. Aš nežinau, tai kodėl tu... Ne man klausimas. Okay. Ir šiaip čia įdomu. Mes vyksta iki teisminis tyrimas, negalim kalbėti. Kalbant dar apie tai, kad Žalgiris ir pasilieka visus esamus asistentus, tai irgi Žalgiris nesiema drąsiškų tų permainų, kaip buvo galbūt prie Šilerio, kur ėmė draskyti štabą. Su Grasingeriu pradėjo draskyti štabą, bet treneris greit neusiliko ir vėl reikėjo iš naujo Elbit atsiprašyti Biržininką Eičio ir sugrįžki, prašau. Buvo tokia daina turbūt sudainuota, o dabar... Kokia daina yra sugrįžki? Sugrįžki, nežinau. Bet tokia buvo eilutė. Yra sugrįžki jaunystė, alyvams sužydės. Bet pakeitė jie valdai sugrįžki. Ir matosi, kad galbūt lauks tos vasaros ir tada performos tą štabą, bet kad toks kitas sezono visas štabas išliktų, nu čia jau būtų prabanga turėti asistentų Trinkieriui. Aišku, aš sunkiai tikėčiau, kad Trinkierį mestų Eurolygos klubo darbą dėl Čempionų lygos. Nu nebent jau, nežinau, tris kart pinigai turi skirtis, kad tu... Eitum į Čempionų lygą dirbti. Bet jis neskatikus ir Žalgirį uždirba, kiek jo atlyginimas. 70, netgi tai daugiau negu galvojom. Čia tikrai, žinai. Nu, tas kontraktas yra milijonas eurų, kiek čia pusantrų metų. Ai, įskaitant kitą sezoną. Jo. Nu. Nu, tai tikrai neskatikus uždirba, bet ta rinka bus Eurolygos trenerių atvirai ir jeigu ta išpirka, kaip sako, oracijo nėra didelė, nu, tai turbūt bus tarp kitų klubų kandidatų ir Eurolygoje Trinkieris. Dar uždarant gal visiškai tą Fenerio vizito čia temą, buvau pasikalbėjęs ir su GM Fenerio apie Šaro pasiėmimą, tai jisai derė, jo vardas to GM, tai... Jis, ne Džeradinis? Ne, Džeradinis yra pasistumęs iš šonais, jis labiau konsultantas, okay. Tai dabar davęs Turkui, ir ten dabar Turkas daro, aišku, su pasitaru su Gerardini. Jo. Tai esmė tokia, kad tas žiemas sako, jog su Trinkerelė nebuvo jokių kalbų, čia buvo tik tai Šaras mūsų pirmas ir vienintelis pasirinkimas, mes jo norėjom, mes greitai pasikalbėjom, komunikavom, ko norim, gavom signalą iš jo atgal ir... Sutarėm labai greitai, tai apie Trinkerį nebuvo iš vis minties, nors žiniasklaidoje buvo ta žinutė, kad iki paskutinės minutės buvo jau Trinkeris, tas pirmasis jų pasirinkimas ir tik Šaras paskui davė tą teigiamą atsakymą. Ir dar tokia buvo įdomi mintis, kad sakau, tai kaip Šarą išviliojot iš atostogų, nes Šarasgi buvo pasakęs, kad medijai, jog šį sezoną netreniruos jokios komandos. Kažką reikia traukti iš kitų komandų, Šarą reikia traukti iš atostogų. Iš atostogų, iš tų planų su žmona, žinai, ir jau naujai metai buvo planuoti ir vasario kelionė. Tai sako, ir galbūt čia ir tuo pačiu, kaip sakyti, atskleidžiat, papasakoja apie Šaro požiūrį, kokį buvo, kai gavo Žalgirio pasiūlymą, nes žinom, kad Žalgiris siūlė kelis kartus, Šaras atsisakė, bet kaip pasiūlė Fenerbahčė ir pats tas žiemas dėrėje sako, kad kiekvienas treneris turbūt norėtų performat sudėti pagal save, nes ateimas tokią situaciją tu prisėmė tą padėtį, kokia jinai yra, bet ir Šaras tuo pačiu turbūt pamatė šitos progos galimybės, kur gali naiti karjeroje, ką gali pasiekti. Ir čia to pačiu turbūt vertinant Žalgirio galimybės, tai jos visiškai skirtingos, kur yra Feneris, kur Žalgiris. Tai Fenerio galimybės jį labiau sudomino akivaizdu ir taip ištraukė iš to atostogų ir nubrukė tos planus, kurie buvo sudėlioti jau kuriam laikui priekė atostogauti. Nu ką, o šiaip tai kalbant apie trenerius, 3 iš 4 turtingiausių LKL klubų šį sezoną trenerius jau atleido. Prie Roberto Štelmacherio atleisto iš Lietkabelio, prie Kazio Maksvyčio atleisto iš Žalgirio, ką tik prisijungė ir Kestutės Kemzūra, atsistatydinė, sako, iš Wolves. Tokia žinutė bent jau. Nors, kaip, čia turbūt, mes kalbėjom po paskutinio mūsų Q&A podcasto, čia, kai dar atvažiavo Linas Kleizė, atsisėdom, pasidarėm kavutės ir... Praktiškai visi tą pačią versiją pasakėm, kaip turėtų atsitikti. Sudėliojom tokią versiją, jo. Kaip būtų žemeliai patogu, galbūt neslaužant savosios prognozės, kad Kemzūra ves iki LKL finalų, čia padarys istoriją ir taip toliau, kaip būtų patogu pakeisti ir iškomunikuoti. Taip, žemelio, Zavacko ir visai organizacijai kartu, kaip reiškia žemelio iš ankstinių pasisakymų apie Kemzūrą, kad tai yra neliečiamas treneris ir kad jisai išeis į finalą ir pakeis ir sukurs istoriją savo ir komandos. Kaip nepadaryti šitų visų teiginių, reiškia, nu... Dar viena komunikacijos klaida. Nu, arba sakykim,
maksimaliai gražiai atrodyti. Tai kad su Kemzūra bus susitarta, pavyzdžiui, kad jisai pats atsistatydina. Sunku pasakyti, kaip ten buvo. Nesutarti dėl, tokiu... dėl to atlyginimo, kad visas moka iki sezono pabaigos, ką turėjo, mes taip kėlėm tokį klausimą ir iškomunikuoti bendrus susitarimų. Taip. O jis nuo komandai pat kalba jau, kiek ir teko girdėti, sakė, kad pasitraukė. Tai, gaunasi, kad čia jau labiau yra kesto sprendimas, bet turbūt ir finansiškai neskausmingas. Tai va, tai... nu, turbūt, kad kitaip čia jau būti nebegalėjo. Visi tą patį kalbėjo ir akivaizdu buvo, kad... kai viskas yra magiška, nepaaiškinama, kaip Nedas Pacevičius spaudos konferencijoje paklaustas po rungtynių su Žalgiriu, tai kasgi buvo Wolves, kodėl ta komanda nežaidžia? Sako, jeigu mes būtume žinoję, tai mes būtume ir pakeitę. Niekas nežino, kas ta magiška priežastis, kodėl neveikia niekas šitoj komandai paskutiniu metu. Tai tokioj situacijoj treneris Kemzūra neturėjo šansų tęs darbą. Šiaip normaliu atveju, tai turbūt jeigu ne Žemelio pasisakymas, tai tai būtų jau ir seniau įvykę. Kurį laiką komandos viduje jau buvo laukiama kažkokių pokyčių, bet akivaizdu, kad tu žaidėjai neatleisi pusės turbūt. Jie, okay, jis jau atskyrė Adą, išskyrė su Gagičiam, kur irgi turbūt užvėlavo jau kurį laiką, nes šita problema irgi buvo užkoduota tokia, kad nu, niekur nevedė šitą situaciją. Nuo pat sezono pradžios, tos traumos, Gagičiaus vėlavimai treniruotės, atvažiuoja į pabaigą treniruotės, paskui, žinai, reikia kažkaip tą situaciją glaistyti treneriai, tai dar pačiam žaidėjai, visokių tokių dalykų užkulisinių, kurie privedė ir prie to išskirimo, tai tas išskirimas buvo savaitgalį, tai realiai per savaitgalį išskirė ir su Gagičiam ir su Kemzūra. Tarp kitko pokštą dar pasakysiu, tai jau antras kartas per mėnesį, kad aš parašau 3-3 straipsnį Basket News'ui, specialiai BN Plus prenumeratoriam apie komandos potencialiai atleidžiamą trenerį ir kas jį pakeis, ir taip ir įvyksta. Prieš šitą atleidimą dieną prieš parašiau, kad, reiškia, kaip matau Wolves ateitį, parašiau, kad greičiausiai, kad treneris turės palikti komandą ir kaip pagrindinį mano kandidatą pakeisti Kemzūrą, aš iš karto įvardinau Nedą Pacevičių, nes jisai turėjo tokią patirtį jau su Juve ir visai neblogai su to susitvarkė tada, kai pakeitė Žydrūną Urboną prieš porą metų Juventuse. O prieš tai buvo identiška situacija, dieną prieš parašiau apie Kazį Maksvytį ir kad manau, kad jį pakeis Trinkierį sausio mėnesį. Tai jis įtiko dar greičiau, nes pakeitė prieš pat naujus gruodžio ten 30 kažkas tai tokio. Tai dabar Vanga. Galvoju parašyti apie Žibėną. Ką parašysi? Galvoju nuimti? Tai jau turi tam magic sticką, kai sako, ne? Gali nuimti treneris. Tai va, pokštas arba saldainis, žodžiu. Bet aš tai norėčiau, kad Nedas Pacevičius čia liktų iki galo. Tai manau, taip ir bus. Žinai, mes praeitą podcastą kalbėjom, kaip čia yra jau viskas sudėliota, kad ta sąjunga galimai bręsta tarp Kazio ir Wolves. Tai laukimas dėl Kemzūros iki šito taško, iki sezono vidurio, kai galbūt reikėjo irgi anksčiau kažko daryti, tai gal kažkiek ir signalizuoja, kad kažkas jau yra arba gali būti daroma vasarą, kad bandys galbūt Kazis pas save pasikviesti ir dabar tiesiog reikia šitą sezoną užbaigti. Tu nenori užbaigti tokiom nuotaikom, kokias turėjai dabar neseniai. Tada nuimi kestą, duodi naujam bičui, talentingam bičui šansą save parodyti tokioj platformoj ir tuo metu... Kol kas dabar yra geriausias momentas performat šitą komandą, nes artėja tas langas, galbūt padaryti kažkokias kelias dar korekcijas sudėti ir ruoštis tom LKL atkrintamosi, nes niekas daugiau nebeliko Wolvesam tarsi užbaigti tai Europos taurę. Žiauriai jaunas, bičia, 28 metai, labai jaunas. Ja, žinai, ir žiauriai jisai įdomus, charizmas jam netrūksta. Nes protingas, su galva. Taip, turi galvą, toks šiuolaikiškas treneris ir tu žinai, okei, ten vakar tos rungtynės Žalgiriui nelabai kalėmė, bet vien jau matant, kad Vilkai atvažiuoja iš Kečius atskirtas, Gagičius atleistas, Sulaimonas susirgęs, Kariniausko nėra, Krisas su sulūžys senosim ir tu bet kokį atveju, kad ir kaip ten Žalgiris atrodo, tu matai minus 20 iš to, kas, ką tu matydavai Wolves pasaruosius porą mėnesių, kiek 12 kartų per 14 mačių buvo pralaimėjo, man atrodo. Bet ta reakcija iš karto matosi, kažkokių ten pakeitimų, aišku, kad nespės padaryti, bet treniruočių Pacevičius, bet bent jau patys žaidėjai matosi, kad sureagavę, tai reiškia, kad jaučia ir autoritetą, nors ir jau jaunas specialistas, bet reiškia, nėra užsileidęs ant galvos tų žaidėjų. Tai aš tik sakau, norėčiau, kad jam duotų leisti pabaigtą sezoną, leistų dirbti. Utenojas tikrai susitvarkė gerai su tą situaciją, atėjęs žymiai vėliau, 2 mėnesiais mažiau turėjo, negu čia dabar su Wolves tą situaciją. Ten jis buvo, man atrodo, tik balandžio pradžioje stojo prie Utenos klubo vairo. Tai sakau, tų pakeitimų ir sudėtyje, manau, kad kažkokių bus, Gagičius išvyko, reikės centro, to žaidėjo jie nepasirašinėjo, atrodo, kad kažko dėlsi ir vienas iš tų dalykų gali būti Arturas Žagaras, Šaras pats oro uoste pasakė, kad jis yra labai arti to sugrįžimo, tai tas sugrįžimas mėnesio laikotarpį gali jau įvykti žymiai greičiau negu tikėtasi.
jis pats Žagaras nori sužaisti šio sezono pabaigą, tai yra forsuojamas tas sugrįžimas, nes laukia olimpinė atranka su Latvijais, tai jam reikia pačiam pajusti ritmą ir bent jau prie įtūdžio, kai Fenerbahčio buvo Žagaras, buvo sutarimas, kad jeigu Žagaras spėjo atsigauti, tai grąžinamas jisai yra į Wolves, tai turbūt su to papildomu būtent čia ir neskubėjo Wolves, dabar kai pasikeitų Šarų, nežinau, kai yra ta tikroji situacija, bet Žagaras pastoviai apsilanko Lietuvoje, pasirodo gydytojams vietiniams, man atrodo, Žagaras net ir vakar buvo Žalgirio arenoje irgi su Wolves pasilikęs, neišskrido su Fenerbahčio, tai atrodo, kad realu, kad Žagaras pasijungs prie Wolves ir tai automatiškai keičia tos komandos visą veidą. Jo, jo, aš buvau stikęs su Žagaru prieš rungtynės Žalgirio ir Fenerio. Tai jisai dabar pirmą kartą, toks yra sutarimas, kadangi jis techniškai vis dar priklauso Wolvesams pagal tą paskolinimo sutartį ir to pačiu dabar tas buvo pirmasis apsilankymas Lietuvoje, jis iki antradienio lieka Lietuvoje dėl tyrimo, tai yra dar norėjimas vienos nuomonės, taip pačiai Latvijos federacijai, Wolvesams, kurie galbūt turi aišku interesą dar pasigražinti. Bet dėl to sugrįžimo į Wolvesus, tai dar kol kas yra atviras toks klausimas, nes reikia atsargiai žiūrėti dabar tą situaciją į tą šoninę raiščio traumą, tik neseniai pradėjo bėgioti, dabar reikia stebėti reakciją, kaip reaguos kelis, ar nesikaups ant vandenis, ar netins ir taip toliau daug eilė tokių visų dalykų. Bet jeigu, tai, jeigu grįžtų šį sezoną, nors tai turėtų turbūt įvykti kovo pabaigoje, kažkas tokio, kovo vidurį, tai greičiausiai būtų Wolves, nes Fenerį pilna gynėjų grandis ir Wolvesai turi, sakykime, tą šeimininkavimo teisę šį sezoną į Žagarą. O jisai liko patenkintas, kaip jis čia buvo priimtas, kaip pasirūpino komandą, neveltui ir savaitgalį apsilankė ir Wolves treniruoti ir su Gagičium dar spėjo atsisveikinti ir pasisveikinti ir atsisveikinti. Su Kemzūra atsisveikinti. Su Kemzūrai padėkoti. Tai va, ir jisai reguliariai lankysi dar į mėnesį, ar du yra starta po kartą apsilankyti ir tas kitas kartas jau galbūt kovo mėnesį bus jau tai likusi sezono dalį. Šiaip dar, jeigu prie Nedo liekant trumpai, tai ganėtinai žiūrint panašios jų istorijos su Žibėnu, dabar čia gali atrodyti, kaip čia Kemzūra keičia Pacevičius buvo asistentas ir kaip čia jis galėtų likti iki sezono pabaigos, bet mes galime atsiminti, kaip Žibėnas tapo to, ko dabar yra. Jisai buvo kairio asistentas. Praeitus metus buvo pradirbęs Indonezijoje, tada grįžo į Vilnių pas kairį ir galiausiai tapo to, ko dabar yra. Tai Nedas yra 11 metų jaunesnis už Žibėną, bet lygiai taip pat jisai pernai dirbo Indonezijoje, iš Indonezijos jį iškrapštė Kemzūrą ir dabar nu viskas surtuliausi taip, kad gali užsikabinti. Tai... Nors Žibas, kai pakeitė kairį, irgi visi sakė, kad laikinai. Taip, taip. Vasarą užlošė. Jo. Tai va, sakau, labai geras šansas Nedui ir norėtųsi, kad užsikabintų, nes tikrai nu, įdomus specialistas ir charizmatiškas ir ypatingai jaunas. Pacevičius, dar jeigu ieškant taip panašumus su Žibėnu, Žibėnas dirbo irgi su moterim trumpai, berods Danijai ar Indonezijai irgi. Tai Pacevičius vasarą treniravo tą Jocytės rinktinę kartu su Stanišausku dirbo štabe. Ir sakyt, sveikintina, kad Wolves žiūri tuos savus, neieško kažko greit desperatiškai užsieniečio, o duoda saviškiam tą šansą. Nelabai yra ką im turbūt. Nu iš užsienio turbūt jo. Milijono būtų, žinai, minėtit nebent. Pusį sezono ir jau Pacevičiaus vakar jau timeoutas per transliaciją nuskambėjo, kad kur sakė Beručkai eisdink į kampą ir lauk metimo. Kaip sakė? Eisdink. Kaip? Eisdink. Nespratau. Sakė, bėk į kampą ir lauk metimo. Ai. Kaip, kas ten vakar, Žalgirio fanas nuėjo Wolves ir galius mušti? Aš nebuvau, vienas, nemačiau. Du? O Lekšas gal matyti. Kas ten buvo, aš jau ten žinai, Žalgirio fanas, tai Žalgirio fanai per tylos minutę sugeba ten prisiriekų, tai žinai. Bet liūdnai jo atrodė per transliaciją. Bet ten, nu, ten žinai, mes turim gal fanų tribūną paskui įsižeis, nes tai nėra, ne, nu, ten turbūt net ne fanai, ten chroniai tiesiog. Publikai, tiesiog savai publikai. Nežinau, ta prasme, bet. Ta prasme, jau, yra Žalgirio fanai vienoje pusėje ir Žalgirio chroniai kitaip. Koks tu turi būti chronis, ne, man tokia situacija, nežinau. Ta prasme, visa Europa viskas tvarkingai visur praeina, ne, Kaune, ble. Ir okei, taip, ten vėl, bet turbūt labai gerai per teliką girdėjosi. Užsičiauktų. Kaušė tu kažką. Tylos minutė Dejanas Milojevičius pagerbimas ir jo, ir kažkas ten, Žalgirio. Ir ten, taip, žinai, kur ir girdisi, laiką, tylėktų daunia. Jo, yra galimybė, matyti, aš šiaip noriu paprašyti žmonių nevadinti kitų žmonių daunais. Čia yra kitas sindromas, ne, nu, reikėtų atskirti sindromą dauno sindromą nuo tokio tiesiog prasivardžiavimo. Kaušas, geras žodis. Kaušas. Kvailys. Pusprotis. Kaip dar tinka tokiam žmogui įvardinti? Nu, chronius gal dar iš bėdos, kaip sakyti. Jis turbūt, žinai, tą
Kai būna, matai, nutilus arena. Jis yra gėjus, yra pederastas, tai va toks žmogus yra pederastas. Nutilus visai arena vis tiek, turbūt žmonės spirga kažką padaryti tokią, žinai, kad savai atkreipdėmėsi, bet tikrai ne tokia situacija. Ir jis ten dar šaukia kažką padovanokit, Žalgirį pergalė jam, tipo, nu, Napilinčiai, žinai, žmogui, bet, nu, nežinau. Ir... Serbui, Napilio, jo, jo, padovanok, Žalgirį padovanokit pergalę. Ne, nu, čia turi būti visai, aš nežinau. Tai jau čia kaušas. Kelintą dieną turi būti. Užlypęs jau ant to, ant to gėrimo. Jo, bet labai keistas vizitas, kad ir kas ten bebuvo iš Žalgirio mėgėjų nuėjo į Wolves tą trečią aukštą, bet nu, tu pasižiūri, ten Wolves sirgalio atvažiavus. Aštuoni buvo, sukyčiavau. Ir ten tokia šeimininė aplinka, ten sėdi Taip. Mamytės su tėveliais toks jausmas ir ten gal vaikų. Ir tu eini į trečią aukštą auklėt šitų žmonių, nu tu lavonas esi, visiškas, aš nežinau kas ta žmogus, bet tai yra lavonas, jeigu galit neįleiskit jokių būdų į viešus renginius tokių žmonių. Nes paskui, pavyzdžiui, per tokį vieną lopą, reiškia, ir Kaunas gauna spalvą. Va, tai taip, visiškai, žinai, Žalgirio fanai, kaip sakai, Žalgirio fanai. Žalgirio fanai, kauniečiai, netokie yra kauniečiai, aš tokių kauniečių šiaip savo gyvenime nesutinku. Nu. Tai va tas ir liūdniausiai, žinai, kad kala per visus, žinai, toks va vienas no. durnius nuės, žinai. Tada jo. Visi labai greitai. Jo, jo. Plius čia kažkas, nu, tokia neįtikėtina, ta nepykanta, nežinau, kokio lygio yra, kad dar nori pamokyti Wolves fanus, okei, tau klubas nepatinka, nežinau, gal kaip jis valdomas, nepatinka žmonės, kurie valdo šitą klubą, bet nieko dėtis ir gali. Plius, žinai, buvo ir Vilnius derbis, kai berods ten buvo situacija, kai vaikas dalyvavo konkursą ir nušvilpė sirgaliai vaiką dalyvaujantį konkursą, nes buvo su Wolves ten atributika ar su kažkom spalvom. Tai apie ką čia yra? Man truputį jokinga. Nu, ne, tai jokinga, bet ta prasme... Nušvilpė vaiką. Tai ta prasme jo, žinai, ten, aišku, ryto sirgaliai išdominavo tą areną, viskas, ja, ja, ja. Viskas tvarkoja, bet iki tokio lygio dasileisti, prisileisti, kad nušvilpinėtos vaikus, nu, aš nežinau, nu... Ai, galim pagalvoti ne, kad gyvenime nesi vaiko nušvilpęs. Ne, nežinau, kas būtų. Ne, aš nebent ne nušvilpęs nesu, bet gal kokią žinutę pasintęs esu. Kokią nors. Kokią, nu, kokią nors užknisai. Pasitrauk iš man iš kelio, žinai, dar ei. Kažką. Tai va, tai kažkokio tokių nušvilpinėjimų. Matai, aš nemogu švilpti, čia man reikia mokyti. Jeigu ar taip švilpsiu, taip nesišvilpinėt. Aš tai žinikiau. Tai va, tas va kaunėlis, kur va... Viskas. Nugalėsim. Mes laimėsim. Yeah. Tai Citadelė Karaliaus Mindaugo taurės Final Four. Jau aiškus visi keturi dalyviai. Žalgirio arenoje kiek čia po mažiau nei mėnesiuko bus reikalų. Žalgiris pusfinalį žais su Šiauliais, kas prie ko dabar gal ir pereinam. Kitas pusfinalis prognozuotas ir kaip ir nieko sensacingo neįvyko, nors nedaug trūko, bet vis dėlto Rytas Lietkabelis. Tokia pora. Apie Lietkabelio ir Neptūno kapotinės. Gal nuo jų pradedam, pasiliekam Šiaulius Jonavą dar. Gera serija. Gera serija, žiauriai gera. Pirmas rungtynės Neptūnas laimė namie dviem taškais ir Lietkabelis tik tai sėkmės, sakyčiau, dėka, kad viskas tik Sargiūnas nepataikė iš pokrepšio. Kairė ranka, žinai, taip, bet viską padarė idealiai Sargiūnas. Tik tokiu būdu pateko į finalo ketvertą per vieną metimą, per vieną kamoliuko pasisukimą truputį kitų kampų Neptūnas nepateko į finalo ketvertą. Nu, sakyčiau, nepaisant to, kad ten Lietka be Valinsko, be Varno, bet tai vis tiek yra netikėta. Žiūrė netikėta, aišku, vienas taškas, skirtumas per 80 minučių tarp dviejų komandų, kai tu galvoji, čia bus, okei, okay, kova gali būti, bet ką parodė Neptūnas, tai verta pagarbos. Na, tai nėra, čia labai netikėta būtų. Nu, Lietkabelis labai daug problemų turėjo, kai ten ir sveikatos problemos, ir Vitenis dargi buvo iškritęs dėl lygos, tada Dovis įsibėgėja, tai čia, bet aišku, čia vėl teisinė Lietkabelis. Nu, bet Neptūnas irgi neturi gipso. Neturėjo, gipso. Tai tas jums pamaišė. Nu, tai jų pagrindinis žmogus turėjo būti prieš sezoną, ne? Ir jo bet šiaip atrodo, ir niekas jo nepakeitė. Sparnai užaugo Sargiūnai, kartu su Tabeliu dar labiau išsilaišino šitie du bičiai ir atrodo, nu, neįtikėtinai, kaip, jeigu žiūrint kitoj pusėj Sirvidis jaučia, Lelevičius. Ką ir kalbėjo Kačianakas, kokia ateitis laukia Lietuvos krepšinė, nu, okei, čia Lietuvos krepšinė lyga, ne pasaulio čempionatas, ne Europos, bet tas potencialas, kuris čia veržiasi ir kaip jis atrodo, nu, netikėtina. Ne, Neptūnas gera komanda užaugus, dabar jie ta tokia tvirta šešta Lietuvoj komanda ir kai serija reikės žaisti ketvirtfinalį kažkam su ja, tai tikrai pridarys tų reikalų, pasipildys dar į žaidėjų vietoj gipso, kažką tikrai suras neblogo. Janavičius gerai dabar rungtyniavo gipsų iškritus, Sargiūnas apskritai, jisai turi tą tokį
naglumą, nu naglas kaip tankas eina keurai, jam nesvarbu kas prieš jį ir prieš ką jis bežaistų, tas vakar 24 taškai 29 efo, tubelis apskritai to stabilumo duoda Neptūnui tokio lygio, tokio fiziškumo, kad nu tampa stabilia komanda, jinai gali kontroliuoti lentą, kai tu kontroliuoji lentą, tau žymiai lengviau žaisti prieš kitus, tai perimetrė prijungi tuos veteranus, turi Gailių, turi Girdžiūną, kurie, okei, gali turėti prastesnę formą, bet kai ateina tie tos atkrintamosios vis tiek daugiau mažiau, tai irgi prideda stabilumo komandai, tai sakau, nenustebinama, nes kad Neptūnas iki pat paskutinės sekundės, tai ypatingai kai Lietkabelis neturi nei Varno, nei Valinsko ir ten Bičkauskis ką tik sugrįžęs po tos traumos. Mane, žinok, vis tiek nustebino. Aš dar va, dabar atsidariau statusus, kad tikrai pažiūrėt, ar nenusipezėsiu ir tikrai, nu ir bendras vaizdas toks buvo, aš nemaniau, kad dar tai blogai buvo Neptūnui. Be to, kad jie neturi gipso, nu ir ta prasme, tiesiog nėra žaidėjo ir niekas jo nepakeitė. Karjera baigęs vidury sezono, bet tie trys kiti brangiausi žaidėjai, Girdžiūnas, Gailius ir Janavičius, kartu sudėjus surinko nulį naudingumo balų. Čia tik kosmosas. Tai kada tavo lyderiai taip sužaidžia, trys brangiausi, labiausiai patyrę žmonės, kurie tokios rungtynėse turėtų būti pagrindas tavo, ir jie trys surenka nulį, Girdžiūnas minus trys, Gailius minus vienas, Janavičius keturi naudingumo balai, ir tu vis tiek esi per vieną metimą, nu čia yra wow. Grįžtant prie Sargiūno, kaip tu pasakai, į žulus, žinai, žiūriu aš į jį ir net pasižymėjau, vat, kokie man pirmi žodžiai apie Igną Sargiūną, kas ateina į galvą. Įžulumas, drąsa, pasitikėjimas, agresija, naglumas. Ir tada šitus žodžius sudėjus aš gaunu charakterį, ne talentą, bet charakterį, kuriuos turėjo Lietuvos krepšinio tie perlai, kuriais mes labiausiai didžiuodavomės. Jaska Kleiza Macas. Nagli, įžulus, be jokių autoritetų, jeigu reikia perlipsiu Parkerį kaip Šaras, jeigu reikia paklausiu, būdamas 20 metų pasakysiu, kad iš Danilovičiaus liko tik tai pavardė ir kontraktas. Jeigu reikia, visko pasakysiu, būdamas Linu Kleiza, ne, visiems įveidus. Tai Sargiūnas yra realiai tas pats charakteris, tokio seno lietuvio krepšininko, nes nu, mes prisiminkim, kad čia tas pats bičias, kuris žaisdamas pasvalį, ar kur? Prienuose. Prienuose gal dabar jau. Prienuose buvo. Prieš Alitaus Dzūkiją, kurią treniravo Cvirką, Prienus. Jis įmetė strajaką, bėga pro Cvirką ir reikia, tu prieš mane neik per apačią varžovų treneriui, nes patai kaip aš tave šeriu trajakais. Čia tokio naglumo bičias yra. Jomanto naglumo galbūt, irgi kaip Rūdžiai sakė. Jo, nu gal dar Jomanto naglumo, žinai. Žinai, Sargiūnas. Gal Rūdžio naglumo, net, gal taip galima sakyti. Tai Sargiūno veiksmuose nėra absoliučiai jokio nusibaudimo, jokio kuklumo, jokios nuleistos galvytės, kas yra Lietuvos krepšinio simbolika pagrindinė. Kukliai paprastai tik tai neįsišokim, nes plecha, paskui apie mus kalbės kažkaip. Ne, yra toks amerikietiškas naglumas, ispaniška laisvė. 24 taškai, 11 išprovokuotų pražangų, 5 atkovoti kamuoliai ir vieno metimuko trūko. Ir būtų visiškas herojus, būtų visiškas herojus. Tiesiog dabar visose antraštėse. Ir jis turi viską, vienas prieš vieną, turi metimą neblogą, ta naglumas visą laiką ateina, aš dar sakau, kai Saboniniai mes būdavo, mes 26 kartos, jisai 29 ir jeigu tie visi laikai jaunesni ten su kažkokia spaudžia vyresniems, su didesnė pagarba, kažkokia vis tiek jaučia, tas yra, tai nu Sargiūnas laiką buvo kitoks, nu jis kitoks ir Saboniniai būdavo, turbūt vis laik sakydavo, kad būdavo Marius Grigonis 94 ir tada 5 metai tuščia iki iš to charakterio, saip ir tada toks kitoks yra Ignas Sargiūnas. Labai gerai, su Grigoniu lygiai taip pat į tą pačią lentyną dėčiau. Ir ką reiškia tas pasitikėjimas, tu iš to padarai daug dalykų ant parketo. Kai tu iškelęs galvo, nenuleidęs jam aikštį. Jo, plus išvarė į Ameriką. Amerika vis tiek tau metus, ten jis pabarbu dviejus, pusantrų metų, man atrodo, nepavyko jam tas etapas Amerikoje, bet vis tiek tu jaunas išvažiuoji, dar labai nedaug ką prarandi, tai toks sugrįžimas, 24 metai, dar viskas prieš akis, tai tikrai smagu, bet o kitoj pusėj naglumą kitą pamatėme, kai tu atsilikinėjai jau serijoje likus minutiai, tu per rankas trajekėlį, bim bam, jau priekį. Parodai vėl į vieną. Aš norėčiau, kad paprašiai Sirvukos į tą vieną nebirodyti, nes jaunimas, sakė, perima šitus dalykus ir patys dabar daro krepšinė mokyklose. Aš kalbėjau, kai sakiau, praeitą podcastą. Tai tu papasakai, taip, bet ten buvo kionėj, gali dar kartą pasakyti. Kai vaikai pataikė, dabar tritaškai rodo į tą vieną, nu, gal reikėtų biškai. Ais. Ledas. Ledas vienas. Uždėkit ledą. Uždėkit ledą reikia, nes dego, degu. Degu. Degu, nu jo, kažkaip. Sirvidis su Oreliku per trečią kėlinį įvarė 20 iš 27 taškų. Nu ir tie traje kėlė jau paskui, kai užsikūrė Sirvidis, atrodė, kad tai nebelekas. Bet mes dar apie vieną žmogų nekalbam. Ažalas Tubelis apie jį pakalbėjo ir Čianakas.
pasakydamas, kad tai yra Eurolygos lygio žaidėjas, net ne lygio, o Eurolygos žaidėjas, taip lyg tai jis reiškia. Katilius Lukas savo straipsnį, va dabar BN Plusams, paskaičiavo, kad per 12 rungtynių Lietuvoj Tubelis 8 kartus surinko daugiau nei 20 naudingumo balų. Tai kur tu beloštum, Neptūne ar Prienuose, nu Prienuose dabar jau nebelabai paloši. Užkalti langai. Jo, tai vis tiek yra įspūdingi rodikliai. Nu ir vakar, kai kuriais atvejais, aišku, kaip ir sakė Orelikas, ten galėjai kaltinti paties Lietkabelio gynybą, bet kai kuriais atvejais tu turėjai tiesiog pripažinti, kad, nu, bliamba, čia irgi nelietuviško šuoliuko ir nelietuviškos faktūros jaunuolis, išsiskiriantis žiauriai iš kitų savo amžiaus. Šiandien netgi sakė, kad pavidujam kažkiek, aišku, būnant serbų, žinant, tą Serbijos mokyklą. Andželas. Ir šiaip tai Čianakas labai retai, kada pasisako va šitaip, kad, nes buvo klausimas, kas neveikė prieš Tubelį, tai jisai paminėjo Čianakas, kad tai nebuvo, kad ne pas mus neveikė kažkas, tai buvo geras žaidėjas. Tai buvo geras žaidėjas, kuris padarė daug gero darbo per mūsų tą gynybą, ką mes buvom susidėlioję. Tai, kad jisai pakomentuotų va tokiu tonu, tokiu pasisakymu, kitą žaidėją, tai retas dalykas, bent jau per tą laiką, kuris yra čia Panevėžy. Tai geri žodžiai iš Čianako lūpų. Tai va, aš žinok, galvoju, kad, okei, okay, Ąžuolas Tubelis kitą sezoną keliasi į Vilniaus rytą, turbūt, kad čia jau žaidės. Lemba dar nežinau, žinok, ar škodot, aš manau, kad vasarą, jeigu taip judės, okei, okay, šitam Neptūne, ar tik nebus bandymų, sakant, kažkas iš Eurolygo, žinai. Nes... Bet 150 kavalkų, jeigu tikėt Lekšu. O tu dabar pažiūrėkai mėkis, ar tu kodėl tu netiki? O kas? Na, jeigu tokia išpirka 150. O čia daug? Nu, o čia Eurolygai? Daug? Svarbu? Tu turi vaikų? Svarbu. Ten, žinai, ar 100 ar 150 kažkas apie tai yra. Ir manau, kad Eurolygai pasimti tokį žmogų. Okei, okay, Europos turi, bet tada rytas, nu, žinai. Bet čia reikės vasaros reikalai. Bet aš ne tik Tubelio, aš ir Sargiūno, pavyzdžiui, linkėčiau rytui. Nu, bent jau įsibandyt. Rytui, Lietkabeliui arba Vuls, toks Ignas Sargiūnas, nu, tikrai, kad jisai 24 metai. O gal nereikia vežti iš Neptūno niekur, kaip sako, o iš tų kraštų, kai būna žmonės iš mūsų, išrenka, padaro šrotą. Tai jis kaunietis yra. Tu taip, bet, tarkim, gal jis matro turi net ilgalgės sutartį. Dviejų metų sutartį. Tai va, tai žinai, gal reikia Neptūnai, kad nebūtų šrotas. Kad neišpjautų katalizatoriaus. Katalizatorius iš to dugno, nu. Ir kad liktų tokie žmonės bent jau kelis metus ir kažką galėtų pasiekti, nes dabar realiai tai buvo per metimą nuo skambiausias pergalės, nežinau, per kurį laiką Neptūnas, ne? Nes dabar žinom, nu, taip, taip. Kad antroji pusė, okei, su Žalgiriu turėjo tą seriją prie Damaičio, bet esmė, kad nu, būtų buvo čia skambo eliminuoti Lietkabelį. Aš tai Tubelį linkėčiau tą rytą, vieną sezoną pažaist. Aš tai palinkėčiau Tanoko Berdui pasveikti. Tanoko Berdą. Mes ant susišneksiu tą koją. Vat būtent, tą mes norėjau palinkėti, žinai. Ne, tai ta prasme, jisai čia Lietuvoje juda, bet reikia ir Europai dar pamatyti, kai žaidžia dvies rungtynės per savaitę, tai 21 metai jam, tai nėra kur skubėti tą Eurolygą spės nueiti, sužaidi metus, parodai, kad esi dar aukštesnėme lygyje ir tada eini Eurolygą. Nu jo, klausykit, vyručiai, o dabar gal palieskim Silan Sensation. Šiauliai nukala Jonava. Kolegos iš savo kiemo dar šią savaitę, aišku, irgi tenai kalbės išsamei apie tai. Mes žaidimo, kaip pastebėt, mažai analizuojam, mes daugiau pakreizėjom, pasidžiaugiam tais išskirtiniais vyrais. Bet Šiauliai mobilizuoti Žydrūno Urbono per mėnesį laiko iš 5 rungtynių laimėjo 4. Ir paskutinė pergalė atvėrė jam duris į KMT Final Four. Čia dabar turbūt iš kelių kampų galima į tą pasižiūrėti dalyką. Pirmiausiai, Šiaulių pakilimas, psichologinis iškilimas yra stiprus ir iškus. Jisai paverstas 4 pergalėm iš 5, pralaimėjimas tik tai Žalgiriui per tą mėnesį, kai Urbonas treniruoja. Kita vertus, aišku, reikia žiūrėti ir į faktus. Visos tos komandos, kurios yra nugalėtos, yra antros lentelės dalies komandos, tai yra Mažeikiai, Pasvalys ir Jonava. Jonava 2 kartus, bet į ką turbūt labiausiai reikia atkreipdėmėsi. Tai ne tiek į Šiaulių nustabų žaidimą, bet į tai, kas yra atsitikę su Jonava. Ir jau namuose atrodė šitai beviltiškai gauti iš esmės nedramatiškose rungtynėse, o visų rungtynių metu stabiliai atsilikinėti ir nieko negalėt padaryt. Nu, yra liūdna. Tu nežaidi prieš kažkokią tai topinę komandą, bet vieni užsivedė, o kiti nelabai. Ir panašu, kad kai mes sezono pradžioje kalbėjom, kad Jonavai nieko gero nesišviečia, tai va čia dabar mes matom, kaip tai atrodo. Man tai tik yra klausimas, ar
Jonavos klubas neketina šį sezoną įdėti vat, prieš sezoninių podcasterių pasisakymų į Instagramą ar Facebooką, kaip pernai, pavyzdžiui, padarė, kai jie išėjo į finalą, man atrodo, su Žalgiriu. Tai tada sudėjo visas citatas, kurios buvo pasakytos prieš tą sezoną, prieš tą finalo ketvirtą ir maždaug, va, matot, kaip podcasteriai nusišneka. Tai vat aš kažkaip pasigendu, o šį sezoną bus vat toksai įdėtas, kur kaip podcasteriai pataikė? Nemanau. Ne, visą laiką būna sunku pasižiūrėti veidrodį, kai suklysti, o lengviausia badyti pirštais į kitus, žinai, kai tu jau, aišku, tau smagu tas paneiginėti prognozijas, tai tam tos ir yra prognozijas, kad tu jas įveiktum, paneiginėtum, bet Jonava tai labai liūdnai atrodo, ir tų legionierių dabar prisirinkę 7 turi, kur pas Virgį turbūt rekordinis skaičius legionierių nebūdavo niekada. Niekas dabar nieko nesupranta. Dabar turi spręsti, ką tu registruosi, ką paliksi už to 12-uko, nes tik 6 gali registruoti legionierius LKL rungtynėse Lietuvos, nu, šis Lietuvos fronte. Tai pats ir Virgis pripažino, kad suklydo galbūt Maiko Juzo neregistruodamas. Ne, Michael Lewis, galimai išvažiuos, dabar iš vis mačiau rašę va, kolegos krepšinis net, kad Jūsas traukė į Vokietiją, tai tų problemų dar daugiau prieki lieka tik su vienu žmogum, Jonava, tai atrodo, kad pabirės nemenkai, jau tai pabirėjus ir dar subirės iki pabaigos. Labai prasta komanda Jonava, sezono startą pasirinko tų pergalių, atrodė, kad čia viskas bus gerai, bet sakau, kaip tu, kaip Karolis sako, kad nu, jau prieš sezoną atrodė, kad ten didelės problemos ir mes galvom, kad jie kažko pildysis rimtų, bet okei, okay, Lesteris, Medfordas, geras žaidėjas, bet Justą Tamulitų pasiėmė, kuris ten praktiškai nežaidė, jeigu žaidžia, tai nieko neduoda tai komandai. Lietuvių brandolio nėra ir nuo lapkričio 15-os Jonava žaidė 15 rungtynių, laimėjo 2 kartus. Iš 15-os 2 laimėtos rungtynės, čia yra visiška tragedija ir tas pralaimėjimas prieš Šiaulius kažkiek jau gal ir net buvo prognozuotas. Taip, favoritai buvo Jonava prieš tą seriją, bet pasikeitus Urbonui, man atrodo, viskas greitai pasislinko į kitą pusę, nes Jonava eina toliau į apačią. Nu, Šiauliai pakilime, dabar tas Urbono atėjimas į Šiaulius toks kaip posne duško sugrįžimas į Baskonį, žinai, okei, okay, Urbanas anksčiau netreniravo Šiaulių, tik tais žaidė, bet emocinis fonas, emocinis visas pakilimas milžiniškas yra ir tas efektas. Šiaip neįtikėtina, kaip iš tokios negyvos komandos tu per tokį trumpą laiką gali padaryti kažką, kad ta komanda netgi patektų tau į Final Four. Okay. Kartais gal va tik tiek ir te reikia, žinai, emocinio impulso. Nu, jeigu būtų ne Jonava, Lietkabelis, Rytas, Utena, Žalgiris. Neužtekė būtų Urbonų. Čia, aišku, yra ir sėkmės, kad tavo kelyje tu turi komandą ant pakilimo, tu pats tą pakilimą ten atnešiai ir tavo varžovas yra visiškai emociškai negyvas Jonavos klubelis. Jo, ir tas, žinai, Urbonas sugrįžimas sveikintas, ta prasme, visam Lietuvos krepšiniui vis tiek jisai ten tu gali apie jį turėti bet kokią nuomonę, bet jis yra įdomus personažas ir jeigu Utenoj jisai buvo per tuos metus pasidaręs jau toks grynas klerkas, žinai, kaip viską valdo, viską vadovauja ir tu ten jau gali, nuo jo net įpykindavo, žinai, momentais. Bet dabar tu nuo jo pailsėjai, jisai grįžta visai į kitame ampluą, grįžta į Šiaulius, į klubą, ne kurį jisai pats konstravo, ten jisai tiesiog visą tą klubą realiai ir statė kartu su Eimantu Skersiu, kuo galiausiai tas Juventus ir tapo, po to tu jau galiausiai nebematai nieko aplinkinių. Dabar tu Šiauliuose, man atrodo, pats esi nusiraminęs, pasižiūrėjęs viską iš šono, galbūt supratęs ir savo ankstesnės laidas. Nu ir dabar tikrai, man patinka, kaip Urbonas atrodo tos Šiauliuose atgimstančiuose. Jo, aš tai jį lyginau ir lyginu su Paceko. Tiek pagal kartais pasisakymus, tiek pagal sklaidimas, tiek kartais ir pagal tą teatrališkumą, kartais geresnį, kartais blogesnį, bet tai yra visiškai Paceko stilius. Ir man tik tiek ir te reikėjo, ką jis pasakė po rungtynių šitų, kad jau man visiškai būtų Paceko, aš juos myliu, jie myli mane. Nu tai čia yra, čia yra tiesiog žodin, ką Paceko sakė Svelyje. O kokį ten dainą pradėjo dainuot? Ne, supratau. Gal truputį keista, bet šitą lėlį. Ai, žinai, ką dainavo? Antras kvepavimas. Gal... Kur čia buvo? Čia per konferenciją? Iš karto po rungtynis. Į aplaistę. Ai, nežinau. Vasarą praleisti su kariais, su kariais. Su kariais? Ne iš šio, ne iš to, Žydrūnas Urbonas. O gal antrą? Kodėl? Esmė, ir žinai, ir mes džiaugiuomės Jonavos ir gali, kokie yra, bet kaip keliavoja paskui komandą, bet kaip Jonavoj susirinko ir Šiaulius ir gali, ten apie 60 buvo kažkas tokio, apie 70. Čia viskas tvarkoja,
tas tikėjimas komandos sukeltas, džiaugsmas Šiauliuose, bet vėl, kai krepšinis laimi, sportas laimi, vėl Facebook'e užsikūrė tarp Mero ir Žukausko. Va šito nelabai suprantu. Šūdų mašina? Ten šūdų malūnas yra toks, aš nesprantu. Žmonės bando viešai vienas kitam paaiškinti. Nematai šitą postą? Aš mačiau tik tai, kad, kad Mindaugas Žukauskas parašė, kad Visockas pasidžiaugė pergalę, Sirgaliai buvo o Mindaugas Žukauskas jo, reiškia, postą pašėrino, pasidalino jo įrašą ir parašė, o kaip jūs prie to prisidėjot ir gaidžių daug pridėliojo. Ką Visockai padarėjai dėl to? Smagu, kai laimimo. O prie ko tie gaidžiai? Ir pridėjo tris gaidžius. Kur va, apie ką čia yra šitas reikalas? Kur pasakyti? Nu? Ne. Taip. Ta prasme. Kur, aš išsprūdau man taip? Ne, ne, taip. Nesakiau. Taip, taip sakė. Aš galvoju, mliam, man pasivaidėjo. Negali būti, tai atsiprašau, bet negalėjo būti. Bet esmė, kad jo, kur tada klausai spaudos konferencijos, Urbanas dėkoja Visockui, merui už tą pagalbą, už tą susivienijimą, už nežinau, gal ten kažkokių išteklių gal suteikia daugiau. Čia Mindaugas Žukauskas berods buvo vienas iš dalininkų komandos. Čia gaidžiai apšėrė merą. Apie ką čia yra šitas dalykas? Du vyrai, du saugiai vyrai negali sėsti, išsiaiškinti dalykų ir tarpusavį pasikalbėti. Aš tai žinai galvoju, gal net siūlo, dabar žinau, kad vis tiek visas laidas žiūri visi. Ten gal užtenka to internetinio karo. Aš noriu pakviesti merą Visocką ir Mindaugą Žukauską ateit vieną kartą laidon pas mus, Mamiklovas kaip tik grįžęs, matau, susėsti ir pasikalbėti. Taip. Kodėl neįsiaiškinus, kiek ten tais gaidžiais galima dalintis Facebook'e ir taip toliau? Išspręs galų gali šitą mislę. Dabar aš pasakiau taip, kad toks įspūdis, kad mes dalinamės gaidžiais. Aš ne tą norėjau pasakyti. Aš norėjau pasakyti, kad nu, tais gaidžiais papuošt Facebook'o žinutės, šiuo atveju Mindaugų Žukauskui. Nu nereikia, nu, kas čia, kodėl? Nes jau ne vieneris metus, ne vienas sezonas šitas tęsiasi tarpusavį viešumoj. Jo, ir aš net nežinau, kodėl. Blemba, gal būtų galima paimti ir paanalizuoti. Žukauskas turi savo versiją savo Šiaulių miesto problemų. Aš jau matau, kaip čia sėdi Žukauskas, Visockas su popieriais. Aš nusiskutu plaukų, susidedu akinius, padarom dėmesio centre ir... Bet jūs čia apie tos pinigus kalba, tai gal reiktų integruoti ir mūsų antrą partnerį laidos, nemanai? Matai, mūsų antras partneris Profitus, jie, kaip sakyti, išlaukia savo laiko paties geriausio. Ir dabar jis yra. Merui papasakot būtų galima apie investavimą. Taip, tik ne miesto pinigus, aišku. Aišku, ne miesto pinigus. Aš atsimenu kažkada tai LKL, dar dirbant, vieno miesto meras netyčia buvo užtitruotas, kaip meras ir biškeliai vagiuks. Tai buvo parašyta. Aukštaityje galim tolinti žiūrėti. Ir tada atsimenu, kad tas reikalas į televiziją neišėjo, bet kažkaip per aplinkui pasiekė internetą. Tas titras, reiškia, mero vardas pavardė, jis rodomas, to pačiu kalbinamas, ir titras meras ir biškeliai vagiuks. LKL prezidentui tai daug kainavo kantrybės ir važinėjimų į tą kraštą. Bliamba, ir tas merą pasiekė, aš nežinau, man atrodo, per kokias 2 valandas gal. Tas atvejis, žinai. Tas žmogus televizijai nebedirba, aišku, jau nuimtas. Per tas pačias 2 valandas. Ja, tas žmogus darbo neteko per 2 valandas, bet ten buvo... Nu, blemba, ten buvo visi iššikę, nes buvo baimė, kad tas meras biškelį vagiuks, kaip titruota, žinai, nu, gali tikrai pridaryti reikalų. Ir tais metais KMT, reikalų. KMT ten gal vyko tais metais. Tais metais ten vyko KMT. Nu, ten buvo, aš sakau. Vyko KMT ir dar kabėjom, atrodo, ir šito mero dalykai ten, ne, irgi. Taip, šitas žmogus. Okay, tai, mes tai tiesiog apie rytį Mykolą Račkauską, aš nekam palėdė žemėra. Buvo tokia klaida padaryta, buvo taip užtikrogis. Kur šita klaida? Gerai, bet turėmėjo pakalbėjom. Klausyk, o tai klaida biškį padaryta. Kaip įmanom tokia klaida padaryti? Nu, čia ne biškį? Ten buvo bairiuojama, jokaujama, nes ten buvo visokių tai dalykų, žinai. Ir tas pokštas, bairis, aišku, nevykęs, vidinis, jis išėjo į eterį ir viskas. Ne ta knopkė paspausta. Ir viskas, ir tada jau, žinai. Tai va, bet aš, kiek girdėjau, viskas buvo susitaikyta ir viskas, viskas baigėsi gerai. Tai va, o šiaip investuokit geriau savo laiką, ne į nesąmonių rašinėjimą titruojant Račkauską,
O į profitus investuokite pinigėlį kažkokį, tai jeigu turit laisvesnį, tai net negalvokit. Profitus yra didžiausia Lietuvoje sutelktinio finansavimo lyderė Lietuvoje. Sutelktinis tai reiškia, jog daug žmonių finansuoja arba keli žmonės finansuoja tą patį projektą. Šiuo atveju, aišku, daugiausia šnekam apie nekilnojamą turtą. Apsilankykit profitus.lt ir patys pamatysit, kaip tai yra paprasta. Mūsų partneris kviečia įsidėti bent 100 eurų į profitus.lt savo profilį, savo piniginę ir pasinaudoti mūsų kodu. Mūsų kodas yra basketnews24. Kodas keistas, nes gausit ne 24, o 25 eurus dovanų savo investavimo pradžiai. Tas turbūt kodas spinduliuoja, kad čia yra 24 metai. Manau, kad taip. Suprasčiau, kad taip. Bet kas įspūdinga, kad 32 tūkstančiai vartotojų jau uždirbė 6,7 milijono eurų. Kosminiai skaičiai. Čia rankas viskas? Tavo yra seni duomenys. Mano seni milijonai. Tavo seni duomenys, aš nežinau, kuo tu disponuoji. Oho, tu pažiūrėk, va čia, va. Oho, va, čia. Vakar dienos. Situacija pasikeitė. Platforma vienyje didžiausių investuotojų bendruomenė Lietuvoje ir jie jau yra uždirbę nuo įkūrimo 8,5 milijono. Wow. O platformoje iš viso investuota, finansuota verslo paskolų už daugiau nei 148 milijonus eurų. Tai vidutinė graža per metus yra apie 11%, bet patys nuėję į Profitus.lt galit pasirinkti, į kokio rizikingumo, į kokios lokacijos projektą norite investuoti, vieni rizikingesni, kiti mažiau rizikingi. Tik aišku, visą laiką reikia prisiminti, kad investavimas yra susijęs su rizika, darykite tai atsakingai, protingai, pagalvokit ir įdarbinkit babkes. Žinai, dabar, kaip sakant, užlėkiau į Profitus.lt ir žiūriu, kad jie kviečia investuoti į mūsų praeitą remėją. Bendu pastatus. Latvijoje, Rygoje, pro brotinę linijas automobilį plovyklos. Eik tu. Taip, ir labai grafiškai čia, aišku, viskas pateikta. Pavyzdžiui, tikslas 225 tūkstančiai, surinkta 40. Tai yra 17,8% viso reikalingo kapitalo. Tai turi domenį, ką išdarinėja pro brosų dabar savo rebrandingų ir vis didėjančių kiekių plovyklų. Plius, žinai, Latvija, čia va, ką mes ir kalbėjom, mes nebe lokalus, mes jau globalus. Investuok į Latviją, kaip sakant, profitus net ir taip. Tarp kitko, profitus nėra tik tai investavimo platforma, tai yra ir finansinio raštingumo viena iš lyderių, edukacinių lyderių Lietuvoje, rengianti seminarus, taip pat ir turinti savo laidas YouTube platformoje. Esu ir pats šiek tiek pridėjęs ranką prie to. Švietėjišką veiklą vykdo taip pat. Kaip ir mes. Mes irgi taip. Taip. O ką mes dar pašnekėsim šiandien? Su Šiauliais, nu ką, Šiaulių Jonavos analizė čia turbūt išsamesnė vėl bus mūsų kolegų laidoj. Galim dar tik tai priminti jau pačiai pabaigai, kad rytas, kai buvo prognozuota, kad čia gali būti įdomu su Utenos Juventus šitame ketvirtfinalyje, neturėjo jokio vargo. 104-67 rytas sumalė Juve antrose rungtynėse. Pirmas laimėjo, atrodo, 11 taškų, ne? Gal 12. Gal 12, tai suminis rezultatas yra beveik 60. Vyrai, kiek čia? 37 plus 12. Kem 9. Kem 9, nu, bet tai yra kažkas, nu, ko tu negalėjai laukti, nes atrodė, kad, nu, Utenoj su kovos Juve gal net laimėjęs tas rungtynės, nieko panašaus, o kad jau taip kapituliuotų Vilniui, nu čia, sakyčiau, netikėta. Aišku, viskas, kas man iš tų rungtynių įsiminė, nes jau jos praktiškai nevyko, tai čia ponio frazė apie Rasą Liumienę, kad be negražiausia direktorė Lietuvoje, taip pasakė. Subjektyvu. Bet... Ne titulas, bet subjektyvu. Taip. Kiek tik rodydavo Rasą Liumienę, tiek čia ponis. Turis. Yra gavęs nurodymą. Nemanau. Čeponis šiaip negali pratylėti, pamatęs gražią moterį. Nu jo, pasikartys, tai išlenda. Nu, kalbant apie rytą, tai ką, žibėna dar vienas šansas, sakykim, ką jie patys savo irgi keliasi, nu, išvengtos gėdos, kas būdavo pastaraisiais metais, atsiminam Šiauliuose, kaip viskas buvo ir kaip visa Lietuva skandavo prieš rytą, dabar rytas su Lietkabeliu. Pusfinalis ir norėtųsi, okei, aš savaitgalį žiūrėjau tas rungtynės, tai smagu, ta vėl Jeep Arena visa atsistoja, šoka, dainuoja, smaginasi, bet reikia žiūrėti, prieš ką tu žaidi, prieš Juventus, kurį, okei, pabirėjo ir vėl tik tai, man iškart tokia flashbackai, kad į praeitų sezonas rytas, okei, iškrenta iš čempionų lygos, išgyvena vėl rytas Juventus seriją, vėl visi patenkinti ir tas kartuojasi metai iš metų. Tai norėtųsi, kad rytui kažkaip pavyktų peržengtas prakeiksmus, tos barjerus, kurie užkirzavo kelią praeitais metais.
ankstesniais ir nuveiktų kažką jau rimtesnio, nebūtų tik tai metai iš metų tas pačios nesėkmės čempionų lygoje ir džiaugsmas serijoje su Juventus. Nu vėl atrodo, tradiciškai turėsim vieną gerą pusfinalį, kitame daugiau mažiau turėtų ten viskas būti tvarkingai. Daugiau mažiau. Nu ir tikėkime, kad gal finalas gausis geras, nes pastaraisiais metais nesigaudavo jisai. Žalgiris Šiauliai, nu, turbūt neįdomiau nebūna, bet jo, rytas Lietkabelis čia gal bus geriau ir dar dėl to, kad Lietkabelis bus stipresnis. Jau turėtų būti grįžęs Valinskas, nes čia po mėnesio viskas bus. Ir Varnas. Varnas dar anksčiau turėtų grįžti, kaip jo. Sakė. Tai Bičkauskas įsivažiuos, Lipkevičius paligos atsigaus, tai visa tokia, nu, atrodo, jo. Kapela turėtų vėl groti. Svarbiausia, kad kitų kokių traumų nebūtų, žinai, ir tada jau Lietkabelis visai ten įdomus gali atvažiuoti tą finalo ketvirtą. Ir vėl rytas Lietkabelis dar vienas tas derbis nuo LKL finalo, nuo pusių ir taip toliau, kur bus irgi karšta Žalgirio arenai. Tiek KMT finalo ketvirtį visą laiką būna didelis festivalis Lietuvos krepšinė ten, kad ir kas be susirinktų, kad ir kas be būtų, ten turbūt gaunasi toks turbūt sezono didžiausias Lietuvos krepšinė bendruomenės balius. Na, jo, jis ten baisu, bet aš net dabar... Bet net nežinau, nuo ko reikėtų pradėti. Kaip pasikūrė. Manęs, vat, kaip tik sakiau, šeštadienį filmavausi tam podcast'e pas komikus Davidą Vizgirdą ir Nedą Zimantą. Ir paklausė, kokie mano geriausi baliai gyvenime yra buvę. Nu tai KMT. Kas be būtų, bet KMT vis tiek yra kažkas bet tokio. Bet KMT už Vilnius ir Kauno. Jo, nors ir čia turbūt sudalyvausim, anksčiau ir vėliau kažkurioje vietoje prisijungsim. Bet man geriausiai Klaipėdavo, pavyzdžiui, Šiaulių geras buvo irgi toks grandiozinis vakaras, tai patiko irgi. Tam pačiam Panevėžy, ką blogai buvo? Tam pačiam Panevėžy nedalyvau, jį vis COVID-as buvo. Aš tai nebalyvojau, aš grįžau tiesiai namo pas mamuką ir per buvo atstumą. Buvo COVID-as, bet mes žinok, tenai su kaukiam vis tiek susėdom. Tai nebejoju, aš tai čia tas yra neišvengiama. Su Taip. Bet nėra aš tik tai noriu, kad ir Panevėžio meras, kuris dabar klausosi šitą podcastą, šiuo metu nes jam referentė atnešė kompiuterį ir padėjo ant stalo ir jungė. Kad jisai suprastų, jog mūsų redakcijos nuomonė nesutampa su tuometiniu LKL darbuotojo pokštu, taip? Teisingai. Nu, vat ir viskas. Šitą būtinai reik pažymėti. Taip. Ir galima pasijokti vis tiek iš praeities dalykų. Ok, negražu, negerai, klaida, nėra geras pavyzdys, bet turim, ką turim. Bet jokinga. Kažkiek taip. Dėl to ir sakau, galim pasijokti iš praeities. Tai va, vyručia, nu ką, penktadienį Žalgiris Partizan, ketvirtadienį įskrendam, tai turėsim dar šią savaitę vieną papildomą podcastą, toks specialus turinuks. Jau pasieks jūs ko gero, kad šeštadienio rytą, nes Lekas sėdės ir dirbs visą naktį, kad... Vaistukų pažiūrėkit jam. Dar mačiau ir vlogą suplanuotas, tai nežinau, šitas žmogus gaus progą pasnausti ar dirbs. Šiaip labai įdomi įmonės politika, bet tokį kelią jau mes pasirinkom ir tokį, žinai, niekas neverčia. Ir dėl to esam sėkmingi, ne? Tai gal tiek tada tam gal tvarkoju. Sveikatos Lekui tiesiog. Nu, čiau braškės. Stiprybės. Ačiū, kad žiūrėjai šį podcastą. Paspausk like, taip bus pamatys dar daugiau žmonių, arba prenumeruok kanalą ir gausi informaciją iš karto. Nuo dar daugiau turinio BN+.